Sveiki, bičiuliai. Ar nori tapti Aninę mergaitę? Pista, ką ten išneka? Tai labai paprasta. Lemba, aš nebarakysiu daugiau. Šiame video atskleisiu visas paslaptis. Galima gal greičiau biškį su analizai. Aš net senos ar dar pačio jaunystai. Žydėjimo metai man. Tai norite būti anime? Ir skambėti šitai. O gal net šitaip? Žodžiu. Parašykite mangi.rvc į Google paiešką. Čia spauskite ant pirmojo rezultato. Jūs išmes į puslapį. Šone bus releases. Spauskite. Jūs išmes į kitą puslapį. Čia yra du programos tipai, kuriuos galite parsisiųsti. Aš naudoju patį pirmąjį. Paspauskite ant jo ir išsaugokite. Nuoroda bus aprašyme. Atidarykite parsisiųstą failą. Jums parsiųs zip failą. Jį įskleiskite savo kompiuteryje. Tada gausite folderį. Čia bus jūsų programa. Kad ją atidarytumėte, spauskite Go Web mygtuką. Kai užkraus, jūs pateksite į štai tokią svetainę. Čia galėsite konvertuoti savo audio į jūsų norimo veikėjo balsą. Čipsai! Viskas buvo taip paprasta! Dabar linksmoji dalis – susirasti veikėjų balsų modelius. Juos galima rasti visur – internete, Discorduose. Tačiau pagrindinė svetainė, kurią aš naudoju, yra waits.gg. Nuoroda bus aprašyme. Čia galima rasti visko – nuo anime mergaičių iki anime berniukų, veikėjų iš filmukų ar net žymių žmonių. Radus patinkantį veikėją, paspauskite ant jo, tada ant trijų taškiukų ir parsisiųsti. Atidarykite zip failą, kurį parsisiuntat, ir ten turėtų būti vienas arba du tokie model failai. Juos įkelkite į Waits folderį savo programoje. Ir galite pervadinti kaip tik norite. Tada grįžkite į savo puslapį. Viršuje paspauskite refresh mygtuką ir ten turėtų atsirasti jūsų veikėjo balsas. Dabar mums reikia paruošti audio, kurį konvertuosime. Tai gali būti jūsų įgarsintas įrašas, daina, arba bet koks kitas audio klipas. Sveiki, aš esu anime mergaitė. Savo programoje susiraskite audios folderį ir ten įkelkite savo audio klipą. Grįžkite į šitą puslapį, viršuje pasirinkite savo veikėjo balsą, o apačioje pakeiskite audio.wf į jūsų garso įrašo pavadinimą. Mano pavadinimas buvo anime. Būtinai atkreipkite dėmesį į formatą. Mano įrašas buvo MP3 formatu, todėl rašau anime.mp3. Visio kebra! Spauskit konvertuoti ir žiūrim, kas gausis. Sveiki, aš esu anime mergaitė. Čia viršų yra vienas nustatymas, kur galėsite keisti balso aukštį. Kuo didesnis skaičiukas, tuo aukštesnis balsas. Jeigu skaičiukai nueina į minusus, tada balsas bus labai žemas. Todėl turėsite čia pasižaisti ir atrasti jums tinkamą skaičių. Pavyzdžiui, pabandysiu uždėti 12. Sveiki, aš esu anime mergaitė. Matot, geriau ar ne? Dabar ir jūs galite būti savo mėgstamiausiais veikėjais. Ačiū už gazilijoną subscribe'ų, susitiksime 2026 metais. Ai, dar pamiršau pasakyti, parsiųsti, spauskite čia ir download.